Esu Monika Žilinskytė, Klaipėdos universiteto radiologijos studijų programos absolventė, Respublikinėje Klaipėdos ligoninėje dirbu radiologijos technologe. Radiologinių procedūrų metu radiologijos technologas įvertina tyriamojo būklę, tyrimo pobūdį, paciento guldymo ant tyrimų stalo padėtį ir visada padeda tai atlikti saugiai ir ramiai, kad tyrimo rezultatai būtų kuo tikslesni. Daugelis pacientų, kuriems atliekami radiologiniai tyrimai, turi lengvesnio ar sunkesnio laipsnio negalę. Supratimas, kaip atlikti tokius tyrimus žmogui turinčiam negalę, nėra intuityvus visiems. Štai kodėl dar studijų metu būsimieji radiologijos technologai yra supažindinami, kaip profesionaliai, saugiai ir pagarbiai elgtis su visais pacientais, nepriklausomai nuo jų sveikatos būklės ir gebėjimų. Tai esminiai darbo principai, kuriais turėtų vadovautis kiekvienas profesionalus sveikatos priežiūros specialistas.